Taigi pirmiausia užgaunu nykščių bosą ir pirmas tris stygas kartu. Antru judesiu gesinu, užgaunu, gesinu ir dabar atskiriu bosą tik tai, užgaunu ir pirmas tris stygas gaunusi. Taip pat galiu užgauti ne pirmas tris stygas gitaros, bet aukščiau pakėlus dešinės rankos pirštus per vieną stygą, užgauti ketvirtą, antrą ir trečią. Ir dar gražiau bus, jeigu aš varijuosi. Kartais užgausiu pirmas tris, kartais pakėlės aukščiau antrą, trečią ir ketvirtą. Žemyn, vėl pakeliu, vėl nuleidžiu, pakeliu, rekomenduoju pasimokyti šį ritmą, nebus labai sunkus, bet tikrai labai gražus ir dabar labai populiarus. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti, patobulinti savo jau turimą žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.